Labas vakaras, brangus broliai ir sesės. Šlovė viešpačiui. Mano vardas Pavelas. Aš pas jūs svečiuose. Man didelė garbė. Žinote, jūsų nuostabi bažnyčia. Šlovė viešpačiui. Esu dėkingas, kad galiu šiandien stovėti čia šioje vietoje. Šiandien noriu pasidalinti savo širdimi. Esu iš Mariupolio. Įdomus miestas Ukrainoje toks buvo ir dabar yra. Pasidalinsiu tuo, ką viešpats parodė man, ką praėjau, ir visame tame noriu pasakoti apie didį Dievą. Nenoriu, kad žiūrėtumėte mane kaip į žmogų, kuris kažką praėjo. Noriu, kad žiūrėtumėte ne į mane, o į Dievą, kuris duoda jėgą žmonėms pereiti kažką panašaus, kadangi mes turime didį Dievą. Apie tai aš šiandien liudysiu. Žinote, kažkada tolimais 2007 metais aš pats esu tarnausias bažnyčioje Betelis, buvo tokia bažnyčia Mariupolyje. Mane pakvietė pagal tarnystę tarnauti kalėjimuose. Važinėjome po Černigovo sritį. Buvo geras tarnavimas. Komandoje buvo vienas brolis, kuris tiesiog pranašavo. Žinote, indas, kuris kalbėjo Dievo vardu. Man tai buvo kažkas naujo. Aš iki tol su tuo nebuvau susidūręs. Žinote, tiesiog panorėjau sužinoti, ką Dievas nori pasakyti man. Kilo toks noras, smalsumas, susidomėjimas. Dabar aš niekada šito nedarau. Dabar niekada nieko neprašau sakyti, ką Dievas nori pasakyti man, jeigu jis pats nepanorės man pasakyti. Bet tada buvo labai įdomu. Priejau prie ir sakau, gerai, praėjo tarnavimas. Ir sakau, broli, pasakyk man, ką Dievas nori pasakyti man. Jis pažvelgė mane, sako, aš nepasakysiu nieko tau nekalbėsiu. Buvau nustebęs. Žinote, kalbinau jį kitą dieną, trečią. Galiausiai jis surinko brolius, pasakė, pasimelskime. Jis ėmė melstis. Ir aš išgirdau, kaip Dievas per jį ėmė sakyti, kaip jis mane myli, koks aš jam vertingas, kaip jis laiko mane ant rankų, kaip jam patinka, kaip aš tikiu. Po to jis ėmė kalbėti, per ką aš pereisiu, vis daugiau, daugiau ir daugiau pasakodamas dalykus, kurie netilpo į mano galvą. Visa mano esybė atsisakinėjo tai priimti, kadangi buvo kažkas baisaus, siaubingo. Aš tiesiog, žinote, palinkau. Ir vienas iš žodžių buvo, kad kada per visą tai pereidinėsi, nešauk, Dieve, kur tu, aš būsiu šalia. Ši frazė buvo labai svarbi tolimesnėme mano gyvenime. Žinote, praėjo laikas. Mes atlikome gerus tarnavimus gatvėse. Mūsų pusės milijono miestas, didelis miestas, pramoninis miestas. Pačioje centrinėje miesto gatvėje pastatydavome virdulį ant malkų, tikrą, žinote tokį. Dalinome literatūrą, laikraštį. Turėjome tokį specialų išgelbėjimas. Evangelizavome, meldėmės. Ateidavo kitos pranašystės. Pranašystės apie tai, kas vyks, ir tai netilpo mūsų galvose. Po to buvo pranašystės apie tai, kad miestas bus sunaikintas. Kaip buvo galima patikėti, kad pusės milijono miestas bus sugriautas? Žinote, visa tai iš tikrųjų netilpo mūsų galvose, mūsų širdise. Mes šipsojomės, galvojame, neaišku, apie ką kalba. Atėjo 14 metai. Metai, kurie labai stipriai pakeitė istorijos eigą. Mūsų miestas tapo prie frontinių ir buvo pirmieji apšaudimai, pirmos aukos. Sugriovimai. Mūsų bažnyčia taip pat pasikeitė. Dalis išvyko, dalis liko. Kai kas ėmė atvažiuoti, išvažiuoti, pasipėdyti naujais žmonėmis. Prasidėjo naujas tarnavimo formatas. Mes ir toliau tarnavome gatvėse. Buvo sunkus metai. 14, 15, 16. Bet miestas ėmė pakeiti. Vis tiek aplinkui šaudė, bet mes jau pripratome. Žinote,
prie visko galima priprasti. Ir štai 18 metų gale Dievas ėmė kalbėti man. Jis tiesiog sakė tokius dalykus, kad aš šiandien atsiminėsiu bet kokį ramstį. Aš pašalinsiu bet kokį ramstį, į kurį remiasi žmogus. Visi palaiminimai, kurie duodami mums, yra plona riba, pavirsta į ramstį žmogui. Tai gali būti darbas, namai. Darbas tampa tuo, kam mes pašvenčiame visą savo laiką, visus savo troškimus, visą savo širdį. Namas taip pat tampa mūsų stabu, kad dėl jo atiduodame vis daugiau, daugiau ir daugiau. Žmonės, kurie duodami mums padėti, palaiminimai mums, mūsų pagalbai, malda, mūsų pamokymui, mūsų palaikymui, kažkokiuose bendruose dalykuose, tampa labai svarbiais, nuo kurių tampame priklausomais. Priklausomi nuo jų nuomonės, jų pagalbos. Viską, kas tampa ramščiu, Dievas pasakė, pašalins. Ir jis pasakė, aš esu vienintelis ramstis. Aš tas pamatas, ant kurio reikia statyti viską. Ir pirmas dalykas, kuris buvo atimtas, tai verslas, kurį turėjau. Turėjau pilną tarnavimą bažnyčioje ir man liko tik mažytės pajamos. Liko du butai, kurių, žinoma, negalėjau iš jų išlaikyti, kadangi Ukrainoje visai kiti įkainiai. Mašina, kurią reikėjo išlaikyti. Buvo viskas gerai, viskas puiku. Žinote, verslas, geri pinigai, viskas, tarnavimas, mėgstamas darbas, viskas gerai ir staiga nei iš jo, nei iš to, viskas ima keistis ir ima spausti. Gyvenimas ima slėgti. Ir ėmiau šaukti Dievo, sakiau, kodėl? Aš tau tarnauju. Ir jis man pasakė, todėl, kad aš pašalinu viską, į ką turėmiesi. Prieš mane buvo pasirinkimas, ką daryti. Ir Dievas metė iššūkį. Jis sako, jeigu tu sakai, kad aš esu tavo ramstis, aš tave aprūpinsiu. Žinote, yra tai, ko Dievas ėmė mokyti, to, kas liečia tikėjimą, pasitikėjimą juo. Žinote, kai žmogus protu sutinka, kad Dievo žodis teisingas, tiesa, kad viskas, ką Dievas sako, tiesa, bet kad ateina išbandymas ir tave slegia, žmogus ieško išeities kažkur kitur. Bet tai netikėjimas. Įsivaizduokite ištemptą lyną. Juo eina vibruodamas žmogus. Jis eina palengva, pereina virš bedugnės ir visi žiūri susižavėję. Po to jis ima karutį, įdeda į cemento maišą ir praveža jį. Palengva, bet praveža. Pereina. Ir visi žavis, ploja. O jis klausia, ar tikite, kad galiu šiame karutėje pervežti žmogų? Visi sako, žinoma. 50 kg cemento matėme pervežį. Tada jis siūlo. Sėskitės, kas pirmas? Žinote, visi atsitraukė. Neatsirado ne vieno, kuris patikėtų savo gyvybę šiam žmogui. Ar mes pilnai patikime savo gyvenimą Dievui, ar tik protu sutinkame? Ir štai tenka rinktis. Kada supranti, kad Dievas mano gyvenime yra tai, ką šiandien gėdojame, jis mano ganytojas, jis tas, kuris mane veda, jis tas, kuris yra su manimi, kiekvieną mano gyvenimo akimirką, kiekvieną sekundę. Jis nepalieka manęs ir nepameta, kuris yra tas, kuris laiko mane už rankos. Tai tas, kuris mane myli, beprotiškai myli. Tai tas, kuris sako, kad kas paliečia mane, paliečia jo akies vyzdį. Kada stoviu tokioje Dievo meilėje, tyrinėju savo širdį, jo meilę man, jo priėmimą. Kada suprantu, kad ši meilė mano tėvo, kuris nepagailėjo savo sūnaus, vienintelio sūnaus, paties brangiausio, jis atiduotas už mane, už mano nuodėmes, kad aš gyvenčiau amžinai. Tai ta meilė, kurioje turi būti ir niekada neišeiti.
Štai šita meilė, tik šita meilė išvėja baimę, kadangi baimėje yra kančia. Dabar visas pasaulis pripildytas baimės. Jei atsidarysite bet kurį informacinį lauką, pamatysite, kad viskas prisigėrė baimės. Dabar daugelis tikinčiųjų, daugelis, vyrai ir moteris, jie laukia rytojaus didžiulėje įtampoje. Tai tikinti žmonės, patikėkite, aš daug bendrauju. Jie įtemptai laukia, kas bus. Ar bus karas, ar žmonės kariaus, ar bus katastrofa. Kas iš viso bus? Ir žinote, šios baimės su kiekviena diena darosi sunkesnės, sunkesnės, ir mes prie jų priprantame ir gyvename. Bet ar taip nori Dievas? Ar Dievas nori, kad mes gyventume baimėje? Baimė tai dvasia, bet dvasia ne nuo Dievo, nes parašyta. Nes Dievas davė mums ne baimės dvasia, bet jėgos, meilės ir savitvardos dvasia. Ir štai ši dvasia, kuri apima mūsų širdis, neša mums nerimą. Ji vagia mūsų tikėjimą. Ir kur yra baimė, ten nėra pasitikėjimo. Kur yra ramybė, ten pasitikėjimas. Yra daug rašto vietų, kurios kalba apie tai, kad žmogus nebijotų. Pats Dievas kviečia. Viena iš baimės problemų žinote kur. Velnias bando užgošti ir pavogti žmogaus tikėjimą, kad Dievo žodis nesuveiktų. Dievo žodis nebus efektyvus, reikia ieškoti išeičių. Tai pati didžiausia velnio apgaulė. Ir viena iš baimų, kaip aš būsiu aprūpintas rytoj, ką aš valgysiu rytoj, kur aš rytoj būsiu, kas bus su mano būstu, mano turtu, mano vaikais. Žinote, nuo to momento, kai pradėjau pasitikėti Dievu ir mokyti su juo, krisdamas, stodamasis, mokydamasis su juo, visos mano reikmės buvo padengtos ir patenkintos. Viešpats mano ganytojas, man nieko netruks. Tai realus Dievo žodis. Nepriklausomai nuo to, kur buvau, pragare ar palankiomis aplinkybėmis, Dievas saugojo mane ir laimino. Ir šis žodis veikia ne kažkam tai. Šis žodis veikia todėl, kad tai Dievo žodis. Priimtas tikėjimu, pasitikėjimas. Ir šiandien dalinuosi tuo, kaip būti pripildytų Dievo ir kaip pasitikėti Dievu. Žinote, yra rašto vietų, aš trumpai perskaitysiu, neskaitysiu daug, jų labai daug galite pažiūrėti. Tai pakartoto įstatymo 31 skyriaus 6 eilutė. Būk drąsus ir stiprus, nebijok ir neišsigask jų, nes Viešpats tavo Dievas yra su tavimi. Jis nepasitrauks ir nepaliks tavęs. Pats didis Dievas, kuris išmatavo delnų dangų. Pats didis Dievas, kuris sukūrė viską, kas gyva ir kas yra. Pats didis Dievas, kuris gyvena tavo širdyje, niekada nepaliks tavęs ir nepasitrauks. Argi tai nežavi? Argi ne tokį Dievą mes garbiname, kad savo laiką švaistyti baimiai? Paimkite kitą rašto vietą. Izaijo 41 skyrius 90 eilutės. Aš pašaukiau tave iš žemės pakraščių, susivadinau iš tolimiausių kampų ir tau sakiau, tu esi mano tarnas, aš tave išsirinkau ir neatmesiu tavęs. Nebijok, nes aš esu su tavimi, nepasiduok baimiai, nes aš esu tavo Dievas. Aš sustiprinsiu tave ir padėsiu tau. Aš palaikysiu tave savo teisumo dešinę. Tai tas didis Dievas, kuris dabar sako tau, aš visada su tavimi. Aš visada palaikysiu, padėsiu, pastiprinsiu savo ranką. Toliau sakoma, kad aš vesiu tave už dešinės rankos. Nebijok, aš padedu tau. Jozuės knygoje parašyta, būk stiprus ir drąsus, nenusigask ir nebijok.
Kiek kartų Dievas šiandien kalba į tavo širdį, nebijok. Kiek kartų Dievas šiandien sako, aš tavo Dievas, kuris gelbėjau. Žinote, likus pusėj metų iki visų įvykių, kuriuos šiandien matome, atėjo žodis iš viešpatės į mano širdį. Laikas pildytis, būti pripildytam. Šiandien mes prisipildome kiekvieną dieną, patikėkite. Kas sako, kad aš neprisipildau, netiesa. Mes kažkuo tai prisipildome. Viskuo, ką girdime, viskuo, ką skaitome, matome, peržiūrime, visa tai pripildymas. Ir dažnai pripildymas, kuris nėra iš Dievo. Ir dažnai pripildymą, kuris nėra iš Dievo, Dievas vadina šienu ir šiaudais. Izaijo 33 skyrius. Jūs pastojote šienu ir pagimdysite šiaudus. Kada žmogus pripildo save nedieviškais dalykais, tai Dievui kaip šienas ir šiaudai, kuriuos ugnis suris, jie neišstovės. Kada žmogus spaudžia, patikėkit manimi, žinau, apie ką kalbu. Kada žmogus spaudžia aplinkybės ir žinau, kad daugelis iš jūsų spaudė aplinkybės, tai žinote, kas iš jūsų išlys – baimė ar tikėjimas, skausmas ar džiaugsmas, jėga ar bejėgiškumas. Viskas, kuo pripildytas žmogus, patikrinama. Tikėjimas patikrinimas ne kai ramiai sėdime ir žinote, gražiai giedame. Jūs labai gražiai giedate. Jūs šlovinate Dievą, tai šaunu, tai gerai. Bet ar susimąstėte, ar galėsite šlovinti Dievą, jei iš jūsų paims viską? Viską. Paims kaip iš Jobo, tiesiog paims viską. Tiesiog paliks jūs, jūsų vaikus su vienais rūbais, be maisto, akimirksiu atims iš jūsų civilizaciją, tiesiog civilizaciją. Ar įsivaizduojate, kas yra civilizacija? Tai šviesa, dujos, vanduo, maistas, viskas, kuo naudojamės, netgi nepastebime. Tiesiog atims ryšį, tiesiog atims. Susimastykime, ar galėsime šlovinti Dievą. Jeigu jūsų širdis siubuoja ir nesuprantate, apie ką kalbu, noriu, kad patikrintumėt savo širdis, pamastytumėt apie tai. Būtent prieš pusmetį Dievas pradėjo rodyti tą prisipildymą, tai, kuo turėjau pildytis. Ne tik aš. Mato 11 skyriaus 28-30 eilutės. Žinomas viešpaties kvietimas, mes jį žinome. Manau, esu įsitikinęs, kad jūs skaitote raštus ir gerai žinote raštus. Mes dažnai šią eilutę naudojame savo gyvenime netikintiems, tiems, kas vargsta ir yra prislėgtas. Viešpats sako, ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti. Ir aš jūs atgaivinsiu. Imkite iš manęs mano jungą ir mokykitės iš manęs, nes aš romus ir nuolankio širdies, ir jūs rasite savo sieloms atgaivą. Nes mano jungas švelnus ir mano našta lengva, sako viešpats. Kada imame Kristaus viešpatavimą į savo širdį, tiesiog darome į viešpačių ir gelbėtojų, atgimstame iš aukštybių. Esame pakrikštyti šventąją dvasę. Tai šaunu, šlovė Dievui. Jis mūsų šeimininkas. Bet yra labai svarbus dalykai, apie kuriuos šiose eilutėse kalba Kristus. Mokykitės iš manęs romumo ir nuolankumo. Šios dvi savybės yra tokios svarbios mūsų gyvenime, kad be jų neįmanoma. Dar kartą noriu pabrėžti, tuoj tai parodysiu jums, neįmanoma girdėti Dievą. Neįmanoma matyti jo atsakymų, neįmanoma žinoti, ko jis iš mūsų nori. Jeigu žmogus neįgyja šių dviejų savybių, nesimoko iš Kristaus, jis bus išgelbėtas, bus pakrikštytas šventąją dvasę, tarnaus, bet tai nebus efektyvu. Ir reikiamu momentu, kai Dievas kalbės, žmogus tiesiog neišgirs. Kai Dievas apsireikš, jis praeis pro šalį. Kai Dievas jam parodys, ko jis nori, žmogus nepamatys. Įsivaizduokite paveikslą. Mes kasdien meldžiamės. Viešpatie, palaimink, duok man to.
Arba pavyzdžiui, meldžiamės už savo vaikus, kieno tai neišgelbėtus. Meldžiamės ir mintise nupiešėme paveikslą savo, kaip tai atrodys. Dar daugiau pasakysiu nuo savęs. Aš dažnai Dievui pabraukiu. Klausyk, štai taip man bus geriau. Tai bus efektyviau, štai taip. Bet kai ateina kažkas kitko, ateina suspaudimas, ateina kažkokie pokyčiai, ateina kentėjimai, ateina kažkas kitko, kas netilpo mano portrete, ką aš darau? Suprantu, kad negavau atsakymų. Pritraukiu per daug žmonių. Einu pas pranašus, einu prie kitų dalykų, ieškau, kodėl ne taip. Dievas sako, aš jau atsakiau, kas yra nuolankumas. Nuolankumas tai, kada žmogus supranta, kad kiekviena jo gyvenimo akimirka, kiekviena sekundė yra Dievo rankoje. Nėra nė vienos gyvenimo akimirkos, kurią Dievas žinote praleistų. Nėra nieko, ko jis nekontroliuotų. Nėra nieko tavo gyvenime, kas gali būti šalia Dievo. Netgi tu šiandien pakila iš patalo ryte, tai Dievo malonė. Tu šiandien matai šviesą, tai Dievo malonė. Tu šiandien šiuose maldos namuose, tai Dievo malonė. Viskas, ką šiandien turi, namai, mašinos, darbai, verslas, tai iš Dievo. Jei žmogus nesupranta to, kad viską, ką jis praeina, praeina su Dievu, praeina Dievo meilės dėka, jis praeina su Dievu, kuris jį laiko už rankutės, žmogus priims atsakymus tik taip, kaip patinka jam, ir nepamatys to, ką Dievas nori jam parodyti. Kas yra romumas? Tai vidinis ir išorinis susivaldymas, kai žmogus gali ištverti, kada jį žeidinėja, šmeižia, kada su juo elgiasi neteisingai. Tai vidinis ir išorinis susivaldymas. Be šių dviejų savybių neįmanoma, kad kartą sakau, dar kartą sakau, matyti Dievą savo gyvenime. Mes dažnai norime iš Dievo, kad jis mus laimintų, išsaugotų, apgintų. Mes dažnai ieškome šių dovanų, bet ne paties Dievo, ne paties davėjo. Noriu, kad suprastumėte, kad šlovinti Dievą reikia ne už tai, ką jis padarė šiandien jums. Tai gerai, taip ir amen. Aš noriu, kad suprastumėte, kad mūsų Dievą reikia šlovinti už tai, kad jis yra Dievas. Ir Dievas didis, tas, kuris didingiausias Dievas. Būtent šis šlovinimas turi būti kiekvieno širdyje. Žinote, vienas vaikinas, tiksliau vienas mecenatas, surinko vaikų namų vaikus. Buvo kažkokie kalėdinė šventė ir jis nusprendė jiems padovanoti dovanas. Netikinti žmogus. Tiesiog surinko vaikus, nusivedė į parduotuvę ir sako, išsirinkite savo žaislus, kas kokio nori. Viską, ką išsirinksite, vieną, aš jums padovanosiu. Visi išsibėgiojo, iš karto. Visi vaikai su riksmu, įsivaizduokite, koks džiaugsmas. Vienas pasiliko. Jis žiūri tą vieną ir sako, tu nesupratai, laikas eina, ko stovi. Jis sako, aš jau pasirinkau. Jis klausia, ką tu pasirinkai? Sako, jūs. Įdomu tai, kad šis berniukas pasirodė gudriausias iš visų. Jis pasirinko ne dovaną, o davėją. Ir kaip sako istorija, šis mecenatas jį įsisunijo po kelių mėnesių. Ar mes ieškome to davėjo, ar ieškome davinio? Įvykiai ėmė vystytis labai smarkiai. 24 dieną nubūdame nuo stiprių smūgių. Žinote, tarsi ir pripratome prie sprogimų, bet tai buvo kažkas ypatingo. Ir prasidėjo, žinote, panika, sumaištis. Visi ėmė bėgti. Pusės milijono miestas sujudo. Susidarė eilės. Kažkas išvažinėjo, kažkas pasiliko. Aš miesto centre turėjau bažnyčią. Ten stovėjo mašina, kuri kaip tik sugedo. Gyvenau kairiajame krante, kuris šliejasi prie Azovstalį. Jei kas žiūrėjo žinias, buvo tokia gamykla. Buvo ištisas mikrorajonas, kairysis krantas, kuris buvo atskirtas dviem tiltais nuo visko. Supratome, kad reikia kažką daryti. Ėmėme melstis. Dievas nieko nesakė. Tada mano žmona pasiūlė.
Padarykime taip, pasimelskime, jei kas nors panorės mus paimti, žinote, panika, kas tave panorės paimti. Tai Dievas nori, kad mes išvažiuotume. Pasimeldėme, palaiminome viską. Praeina 3 minutės, nedaugiau, net 5 nepraėjo skambutis. Ir man įtikinimai sako, Paša, mes tave išvežame su žmona, 1/2 valandą susiruošimui. Prašau, 1/2 kuprinių. Viskas suprantama. Nereikia daugiau melstis, viskas aišku. Ir štai čia suveikia tai, ką aš vadinu, mes išsišaknijome. Kadangi turime savo užgyventą sunkių darbų, su kuo nesame pasiruošę išsiskirti. Tai, kas mums labai svarbu. Kur jūsų turtai, ten bus ir jūsų širdis. Ir štai mano žmona, žiūrėdama, moteris mane supras į tai, kas užgyventa sunkių darbų, ėmė rinkti daiktus raudodama, verkdama ir galų gale jį palūžo. Jai pasidarė bloga širdžiai, surakino nugarą nerviniu pagrindu. Aš ją paguldžiau lygiai ant sofos, supratau, kad mes niekur nevažiuojame. Niekur negalime važiuoti, kadangi jį negali pasijudinti. Paskambinau draugu ir pasakiau, ne draugė, mes niekur nevažiuojame, mes pasiliekame. Mane vadino kvailiu, taip ir anaip, neįsivaizduoji, kas vyks, ten bus pragaras. Man tai buvo uždaryta, mes atsisakėme. Atsisakėme ir iš tikrųjų sekančią dieną tai padaryti buvo neįmanoma. Mes atsidūrėme uždaroje erdvėje žiedė, kuris ėmė spaustis. Ir štai, buvo vasaris kovas, kai buvo šalčiai 12 laipsnių. Ir po kelių dienų likome be vandens ir maisto, be apšildymų, be dujų, be šviesos, be ryšio, kas baisiausia, be medicininės pagalbos, be valdžios, be lagų, kadangi viskas buvo išdaužyta. Atsidūrėme tame, kad civilizacija per akimirką sugriuvo ir aplinkui siautėja mirtis. Atsidūrėme, žinote, tokiame spaudime, kai žmogus ir įsivaizduoti negalėjo, kas vyks. Atsidūrėme pragare, natūraliai, koks jis yra. Spaudimas buvo siaubingas. Žinote, kuo mes užsiemėme? Mokėmės čia išgyventi. Mokėmės išgyventi ir tai, kas mus spaudė, iš mūsų išeidavo. Žinote, dažnai žiūrime į žmonės, turime kaimynus, ypač kas gyvena daugiau aukščiuose namuose. Mes kartais kaimynų vardų nežinome. Sveikas, viso gero. Kas pas jūs, kaip pas juos. Ir kai visi išėjo deginti laužą, kad pasigaminti valgį į kiemą. Ir kai tai pradedame daryti organizuotai, netgi sužinai, koks kaimyno katino vardas, ne tik koks kaimyno vardas jo vaikų. Pradedi suprasti, kad žmonės tampa žmonėmis ir jie susitelkia. Ir žinote, pradeda dalintis vieni su kitais skausmais, pergyvenimais, baimėmis, maistu, vandeniu. Mokėmės išgyventi ir gyventi naujai, nes tai labai svarbu. Prasidėjo pirmieji antskrydžiai ir prasidėjo pirmosios mirtis, pirmieji gaisrai ir mes be vandens mokėmės atkirsti gaisrus. Jei neatkirsi gaisro, pavyzdžiui, užsidegė butas, tai 6 laiptinių 5 aukštis sudega per naktį. Reikia apšaudant mokėti atkirsti, tegul sudega vienas kitas butas, bet išgelbėti visą namą. Mes šito mokėmės. Mokėmės gauti vandens, nes iš pradžių gėrėme iš radiatorių. Išleidome kai kas iš balų, sniego, po to pasirodė, kad po Azovstalį yra šaltinėlis, prie kurio traukė visi žmonės iš šio rajono. Ir ten atskrisdavo minos raketos ir nusineždavo gyvybės po 15 iš karto. Kada eini, matai sudraskytus kūnus, lavonus, kraują, supranti vandens kainą. Mes laidojame žmonės. Iš pradžių iškasdavome juos tiesiog po langų daže. Iškasdavome duobę ir suguldydavome kada po 1, kada po 4. Po to nebegalėjome to daryti, nes tie, kas kasė, taip pat žūdavo. Tiesiog juos nuneždavome nuo kelio.
po to juos sudegindavome, po to jie sudegdavo patys. Spaudimas buvo toks siaubingas, kad kas kart darėsi vis blogiau ir blogiau. Žmonės išprotėdavo. Ypač moteris net laikydavo. Ir daugelis norėjo tiesiog išeiti, tiesiog išbėgti, kad jas nušautų. Vienas mano draugas, kai sušalo jo tėvas ir po to sudegė, jis žiūrėjo, kaip dega jo tėvas ir sakė, aš jam pavydžiu. Gyvieji pavydėjo mirusiems. Žinote, man norėjo sumokėti už vieną paslaugą. Tiesiog atėjo, pakvietė, pasiūlė pinigų, kad aš uždusinčiau žmogų. Jis norėjo užbaigti savo gyvenimą. Tai baisi beprotybė, kuri dėjosi ir tai spaudėsi kiekvieną akimirką. Ir žinote, kartais pasijauti tuščių, kartais netgi melstis negali, žodžio pasakyti negali. Visa tavo esybė švilpia, nes aplinkui sprogimai, viskas griūna, viskas dega. Ir tai ne diena, ne dvi, ne trys, ne dešimt. Ir tavo žmona kampe blaškosi isterijoje, verkia ir negali nieko padaryti. Jos noras sustabdyti gyvenimą. Tai kažkur viduje, apie tą pripildymą, apie kurį aš kalbu, šventoji dvasia kažkur giliai viduje sako tau, imk šlovinti Dievą. O visa tavo esybė, visa pilnumoje smegenis atsisako tai priimti, kadangi už ką aš galiu šlovinti Dievą. Bet kažkur viduje sako, tu pradėk. Ir tu darai savo pasirinkimą. Per jėgą pradėti aukoti šią Dievo šlovinimo auką. Ir ateina jėga, stulbinanti jėga. Dievas darė didžiausius stebuklus tame pragare. Žinote, ateina žmonės, kurie tiesiog ateina pas tave, tu juos apkabini, sakai, aš tavęs nedusinsiu, nei už pinigus, nei šiaip. Aš noriu pasimelsti už tave. Noriu, kad ant tavęs ateitų jėga, Dievo jėga. Dievas gali tave išgelbėti, tikėk. Tikėk Jėzų Kristų. Ir kada meidėsi, ateina jėga. Ir žmogus eina toliau. Buvo taip, kad tiesiog ateina žmonės, apkabina tave, tu už juos meidėsi ir jie eina toliau. Buvo vaikinas, kuris tiesiog savanoriavo. Žinote, iš vieno namo turėjo sąrašą netikinti žmogus. Ten kažkur sauskelnių vaikučiams reikia, ten kažkur reikia maisto, ten kažkam reikia vaistų. Jis pribėga, ką jūs turite ir ko jums reikia. Ir kai gauna sąrašą, jis bėga į namą. Namai mainosi, jis išnešioja. Šis vaikinas pastoviai ateidavo su degtinės buteliu. Ten gėrė labai daug kas, ne tam, kad pasigertų mano bičiuliai. Todėl, kad siaubas, kuris vyrojo aplink, vertė žmonės kažkaip tai prislaptinti, kad neišprotėti. Jis ateina, apkabina tave ir sako, paša, pasimelsk. Tu meldėsi, ateina jėga ir jis bėga toliau. Kai ateini rūsi, kuris po gaisro tiesiog sėdėsi ir žmonės sako, paša, pasimelsk, neužmiršk, pasimelsk. Tu pradedi melstis. Žinote, kaip jie sugeria kiekvieną šios maldos žodį, kaip jie sugeria kiekvieną akimirką, kurią tu praleidi su Dievu. O kokį jie amen sako, neįsivaizduojate. Mes tikintis, dažnai nesakome taip amen, kaip sakė netikintis per tuos bombardavimus. O kaip jie raudojo, kadangi viskas aplinkui dega, niekas nežino, kur vaikai, anūkai. Jie klausė, ką daryti. Aš sakau, melskitės. Parašyta, tikėk Jėzų Kristų ir išsigelbėsi tu ir visi tavo namai. Ir mes taikėme šį Dievo žodį tiems įvykiams. Ir įsivaizduokite, visus, už ką mes meldėmės, Viešpats išsaugojo. Aš jums pasakysiu, kad atėjo tas vaikinas, jis sako, iš kur pas tave tokia jėga? Sakau, ne pas mane jėga, pas Kristų jėga. Ir jis tiesiog tenai, su ašarmis, atidavė savo gyvenimą Kristui. Buvo bombardavimai, mes stovėjome meldėmės, ir jis atgailavo ir priėmė Kristui savo širdį. Žinote, tai buvo taip, kad tu tiesiog stovėjai ir žiūrėjai, ką Dievas daro.
Ir už kelių dienų šį vaikiną pašovė snaiperis. Ir kai atėjome jį sutvarstyti, prašėme, kad neitų. Su viena moterimi, bet jis išėjo. Atėjo kita moteris pas jį kažko prašyti. Atskrido mina, sudraskė moterį, o jį mirtinai sužeidė. Jis mirė. Bet šis vaikinas, kuriam buvo tik 39 metai, buvo su viešpačiu. Buvo ir daugiau ko. Aš galiu labai ilgai pasakoti, ką Dievas darė, kaip jis saugojo. Ima kristi svediniai, žinote, ir kada gamini maistą, supranti, švilpia svediniai ir reikia slėptis. O kur slėptis? Bėgti į rūsį. O Dievas sako, ne, į antrą aukštą. Tu nesupranti. Antras aukštas, tai skeveldros. Viską kapoja, pramuša duris, sienas, išverčia duris. Eini prie sienos, atsistoji, imi žmoną, kaimynę. Atskrenda raketa, pramuša du aukštus ir krenta tiesiog į tą vietą, kur tu dabar sėdėtum. Viskas iš šipulius, daiktai, degėsiai. Išeini ir supranti. Klausyk, Dievas didis. Kai gesini gaisrus ir trenkia banga, atrodo viskas, šalia byra skeveldros, o tu? Ne vienas skeveldra tavęs nepalėti. Supranti, Dievas didis. Kai tiesiog eini, žinote, pas mus buvo vaikinai, jie tiesiog bombardavimo metu galėjo sėdėti ir giedoti psalmes. Turiu vaizdo įrašus, įdomus vaizdo įrašai iš įvykių vietos. Tiesiog jie ten išlovina Dievą. Ten kažką laidoja, ten dar galėjome išeiti gatvę, ten ruošia valgyti, ten skrenda lėktuvas, čia raketos skrenda, o jie šlovina Dievą. Žinote, tikėjimas patikrinamas ne tada, kai pas mus viskas gerai. Mūsų tikėjimas patikrinimas, kada traiško. Ir ten nebuvo laiko prisipildyti. Nebuvo laiko skaityti Dievo žodį, kadangi tai nerealu. Rusija tamsa, mažytė liepsnelė dega iš aliejaus. Tu pastoviai bėgioji, kažką darai, kad išgyventi. Todėl, kad daug vaikų, daug senolių, daug moterų. Ir supranti, kad dabar laikas būtent atiduoti viską, kuom esi pripildytas. Kartą mus pažadino riksmas naktį. 3 valandą nakties, kad degame. Vėl degame. Išbėgau, prabėgomis atidarydamas savo butą antrame aukšte, pamačiau, kaip liepsna svilina. Įėjau, svilina mano galvą. Ir Dievo vedamas pasačiau 2 tašes su dokumentais ir su pamaina štai čia, retas lenkščio. Spėjau tik jas išmesti, pasiekti, nes jos irgi pradėjo degti ir uždariau duris. Supratau, kad viskas, už ko mes kabinomės, viskas, į ką mes įsitvirtiname, viskas, ką laikėme, kad tai mano, viskas liovėsi egzistuoti per vieną akimirką. Per vieną akimirką supratai, kad nėra nieko. Liko tik gyvybė. Ir tuo metu girdėjau, kaip mano žmona, kurią atitraukė nuo šio buto, rėkdama ir verkdama šaukė, dangau, Dieve, kur tu? Pasimk mane. Prisiminiau tą pranašystę, žinote, tą seną pranašystę, kuri kažkada skambėjo į mano gyvenimą. Supratau, kad tie žodžiai, kuriuos pasakė Dievas, aš būsiu šalia, jie tokie aktualūs dabar. Tai būtent tas laikas, per kurį Dievas mane praveda. Ir žinote, ką padariau? Susėmiau, supratau, kad dega 4 aukštai, 2 laiptinės. 8 ar 10 būtų vienu metu. Susėmiau, apėjau namą, įjungiau vaizdo kamerą, savo telefoną įjungiau, vaizdo kamerą ir nufilmavau, kaip dega mano butas. Meldžiuosi ir sakau, Viešpatie, šlovė tau. Dėkoju tau, Viešpatie, kad mes gyvi. Gailiuosi, kad viskas taip, bet esu dėkingas, kad mes gyvi. Žinote, neįmanoma dėkoti ir šlovinti Dievą, kai netenki visko, jeigu jo nebus šalia, jeigu jo nebus tavyje. Neįmanoma žmogui. Nėra ne vieno didvyrio, kuris pasakytų šlovė tau, kai tu pragare. Yra žmogaus pasirinkimas, kada Dievas duoda jėgą žmogui tai padaryti. Ir mes gesinome šį gaisrą, atkirtinėjome 12 valandų.
12 valandų atkaklios kovos. Išsaugojame apatinę aukštą. Nežinau, kaip tai Dievas padarė, bet buvo atkirstas ir išgelbėtas namas. Sudegė apie 10 butų. Žinote, tai atsitiko, prisimenu, 3 valandą dienos. Atsisėdau, buvo labai sunku, pravirkau. Tiesiog man buvo labai sunku. Žinote, pajutau, tarsi Dievas priejo ir apkabino. Apkabino ir pajutau, supratau, kad reikia pašlovinti Viešpatį. Ir kada sakai Dievui žodžius, labai aiškiai supranti Jobo žodžius, kuriuos šiandien prisiminėme. Tu davei, tu paėmei, te būna tavo vardas pašlovintas Viešpatė. Todėl, kad nieko savo neturiu, esi tik tu. Ir žinote, atėjo jėga, kuri išgydė mane ir mano žmoną nuo neapykantos, nuo skausmo, nuo netekties, nuo praradimo. Atėjo jėga, kuri, žinote, taip pripildė mane, kad galėjau žvelgti toliau tvirtai savo ateitį, savo gyvenimą. Šlovė Dievui. Šiandien Dievas sako labai svarbius dalykus, kuriuos noriu jums parodyti. Šiandien dažnai susiduriu su žmonėmis ir tikinčiai žmonėmis, kurie daug ko nepatenkinti. Nepatenkinti savo gyvenimu, nepatenkinti savo šeimomis, nepatenkinti kainomis parduotuvėje, savo darbais, nepatenkinti bažnyčia, savo pastoriumi, nepatenkinti tarnautojais, nepatenkinti savo vyriausybę. Labai daug kas nepatenkinti ir murma. Kas yra murmėjimas, broliai ir sesės? Ar kada nors susimąstėte, kodėl Dievas taip nemėgsta murmėjimo? Murmėjimas – tai garsintas netikėjimas, kad žmogus sukaupia drąsą ir Dievo akivaizdoje įgarsina savo netikėjimą. Kada jis sako, klausyk, tu tai Dievas, o šito tu neįvertinai. Pas mane tas netoks, tai netaip, darbe štai tas ir sunkumai tokie tai, ir jis murma, jis nepatenkintas. Bičiuliai, sakykit, susimastykit, kaip galima būti nepatenkintų prie tokio didžio Dievo? Ar kada susimastyti, kad jūsų širdyje gyvena didis Dievas ir jis davė patį geriausią mums gyvenime? Kaip galime prie tokio Dievo būti nepatenkinti? Skaičių knygos 14 skyriaus 27 eilutė. Kiek dar šita pikta tauta murmės prieš mane? Aš girdžiu Izraelio vaikų murmėjimą, kai jie murma prieš mane. Dievas girdi kiekvieno žmogaus murmėjimą. Dievas girdi nepasitenkinimą. Žydams 3 skyriaus 15 eilutė. Jei šiandien išgirsite jo balsą, neužkiekinkite savo ir žydžių kaip per maištą, kitur verčiama per murmėjimą. Murmėjimas užkietina širdį, užkietinta širdis negali matyti ir girdėti Dievo. Užkietinta širdis negali priimti Dievo atsakymus. Du berniukus iš Mariupolio, jie 2 mėnesius šiame pragare, su žmona buvome 2 mėnesius, 60 dienų. Tokius berniukus, vienam 7, kitam 9, atvežė pas psichologę moterį. Ji padėjo vandens, maisto, sausainių, sulčių ir jaunesnis ima sausainį ir sako, ar su kažkuo pasidalinti reikia? 7 metai berniukui. Ji sako, ne, valgyk. O vyresnis ima sultis vandenį gerą. Karšti, žinote, tik atvežė. Kai pats tik išeidinėjau, pasakysiu sąžiningai, maniau, kad esu tvirtas, bet kai pamačiau sumuštinius, tiesiog buvau šokiruotas, kiek suvalgiau. Ir štai jis ima ir klausia, ar reikia su kuo nors pasidalinti. Ne, gerk, viskas gerai. Moteris psichologė klausė, berniukai, ar Mariupolio pasilgote? Vyresnysis kramto ir sako, o ko pasilgti? Nėra Mariupolio, miesto sugriautas. O jaunesnysis sako, užtat mes turime jūrą, jį šilta, gera, atvažiuokite pas mus prie jūros. Ir psichologė ima verkti. Tada jaunesnysis užduoda klausimą, kurį aš dažnai užduodu žmonėms. Žinote, ko jis paklausė? Kodėl jūs verkiate, juk jūsų nebombarduoja? Ir šiandien aš klausiu nepatenkintų žmonių. Kodėl jūs nepatenkinti ir murmate, juk jūs visko turite? Turite taiką,
turite karštą vandenį. Jūs neįsivaizduojate, kokią laimę turėti karštą vandenį. 2 mėnesius nesiprausti. Moteris, 2 mėnesius nesiprausti. Neįsivaizduojate. Kai pirmą kartą palindau po dušu, būčiau galėjęs stovėti paras. Ir dabar, kai palindau po dušu, žinote, ką sakau? Viešpatie, šlovė tau, kad aš galiu nusiprausti. Neįsivaizduojate, kokia skani duona. Kai silauždavome į butą, kad atkirsti nuo gaisro paliktus butus, jeigu jų neatkirsi, prarasime viską. Jeigu durys dar neišversos nuo smūgių, bangos, nuo skeveldrų, jas tenka išlaužti. Žinote, kur žmonės ėjo pirmiausia? Į virtuvę. Į virtuvę surasti maisto, vandens, vaistų. Praėjo 1,5 mėnesio, pagalvokite, 1,5 mėnesio. Atidarai orkaitę, o ten 3 batonai guli. Jie nesudžiūvo ir nesupelėjo. Stebuklas. Padėkite batonai orkaitę 2 savaitėms, pamatysite, kas jiems nutiks. 1,5 mėnesio. Neįsivaizduojate, koks skanus batonas ir nesvarbu, kokios rūšies. Neįsivaizduojate, kokie skanus papločiai tik iš miltų ir vandens. Puikiai sueina. Neįsivaizduojate, kaip nuostabu turėti švarų drabužį. Kokia nuostabi šviesa, tylus rytas, mylimas žmogus šalia, gyvas. Neįsivaizduojate, kokie brangūs vaikai, kurie liko gyvi, kurie yra tiesiog yra ir kurie šypsosi siaučia. Neįsivaizduojate, kaip aš ilgiuosi savo bažnyčios, kur daug padariau savo rankomis, kur kiekvieną minutę, kai ateidavau, sakė man labas. Neįsivaizduojate, kaip ilgiuosi savo brolių ir sesių. Daug ką atiduočiau, kad dabar galėčiau juos apkabinti. Jie išbarstyti po visą žemę. Neįsivaizduojate, kokia nuostabi kiekviena gyvenimo akimirka, kai supranti, kad sekanti akimirka, kuri yra, tau nepavaldi, kad tu ją pasisavintum. Tu netari šios galios, nežinai, kas bus po akimirkos. Šis suvokimas turi paskatinti vertinti gyvenimą šiandien, dabar tai, ką turi. Neįsivaizduojate, kaip tai vertinga. Kodėl kalbu čia šiandien? Noriu, kad jūs perkainotumėte savo vertybės. Perkainotumėte tai, ką turite. O jūs daug turite. Patikėkite. Patikėkite, kad geriau pažvelgti mane į tokius kaip aš ir padaryti išvadą, negu pačiam praeiti kažką panašaus, kad suprasti. Filipiečiams 2:14-15 eilutės. Viską darykite be murmėjimų ir sviravimų, kad būtumėte nepeiktini, nekalti ir nesutepti Dievo vaikai sugedusioje ir iškrypusioje žmonių kartoje, kuriuos spindite tarsi žiburiai pasaulyje. Ar jūs žinote, kad jūs stebi, mano bičiuliai, darbuose, kaimynai? Jūs stebi, kadangi padarėte milžinišką pareiškimą visam pasauliui, kad visi išgirsų. Žinote, koks tai pareiškimas? Jūs turite didį Dievą. Jūs tai pareiškite ir jie žiūri, kai jūs lėks aplinkybės, ar iš tikrųjų jūsų Dievas didis, toks, kokiu esate jį paskelbę, ar toks kaip visų. Kai jūs legia, ar turite tikėjimą ir pasitikėjimą Dievu, tvirtybę, ar taip pat bijote ir murmate. Kuom jūs šiandien pripildyti? Kuom save pripildote? Štai todėl jie ir stebi. Ką tu bedarytum? Jie ateina ir tikrina. Jie ateina pas tave ir kada mato tą šviesą, apie kurią čia kalbame, jie patys eina pas tave ir sako, klausyk, pasimelk savo Dievui, pasimelk už mane, aš irgi noriu turėti tokią jėgą, aš irgi noriu turėti tokį Dievą, nes tik jis gali gelbėti. Jeigu nėra šio šviesos, ar mūsų Dievas netoks didis, ar tikėjimas neaptiprus geras? 1 Timotiejus 6:6-8. Žinoma, dievotumas yra didelis pelnas, kai pasitenkinama tuo, ką turi. Juk nieko neatsinešime į pasaulį ir aišku nieko neišsinešime. Turime maisto ir drabužių, būkime patenkinti. Kiek mes šiandien esame patenkinti? Kiek mes iš tikrųjų patenkinti? Noriu, kad pasvertumėte savo širdis ir patys atsakytumėte į šį klausimą.
Dievas šiandien čia šioje vietoje ir jis pasveria širdis. Žinote, nenoriu jūsų gąsdinti ir liūdinti, bet pasaulis jau nebebus toks kaip anksčiau. Nebus geriau. Bus dar didesnis suspaudimas. Aš jums sakau, kad bus dar didesnis suspaudimas. Pasverkite savo širdis, kiek šiandien esate patenkinti. Ir dar prisiminkite tą klausimą, kurį uždaviau, jeigu iš mūsų atimti viską. Mes šiandien kalbame, skaitome eilutes iš Biblijos ir giedame psalmes apie ką? Dieve, pripildyk mane, pasverk, padaryk. Ar iš tikrųjų šito norite? Tai labai pavojinga malda, labai pavojingos giesmės. Ar iš tikrųjų norite, kad jūs pasvertų, kad nuo jūsų pradėtų, kad jūs pažadintų purtydami? Susimastykite. Ar iš tikrųjų norite, kad būtų išmušti visi ramščiai ir liktumėte ant vandens, kaip dabar aš? Žinote, aš vaikštau vandeniu, kadangi nėra nieko, nėra tvirtumos. Žinote, kad remiesi tik į Dievo žodį, vienintelį Dievo žodį. Branginkite savo gyvenimą, branginkite, ką turite. Tai labai svarbu. Ačiū, apie ką trumpai pasakysiu. Nenuodykite patys savęs. Dabar labai daug informacijos. Labai daug deda informacijos apie kraujo praleimą, neapykantą, pyktį. Pateikia ir žinau, kad daugybė yra ieškojime kažkokios tiesos. Ieškojime, kodėl, už ką, kaip. Daugelis negi apsisprendė, už ką jie ir kas jie. Ir žinote, tai naikina. Naikina, nes atneša neapykantą. Nėra ten tiesos, patikėkit manimi. Aš nepasakojau net mažytės dalelės to, ką galėčiau papasakoti apie šio karo baisumus. Kas vyko, kas ten darėsi. Nes jeigu dabar išsižiosiu ir papasakosiu, jūsų širdis sužiaurės, prisipildys neapykantos vieniems ir jums sirgti už kitus. Aš rūpinuosi ir rūpinausi pabėgėliais iš Ukrainos, kurie eina. Dievas davė malonę tarnauti šioje žemėje savo žemiečiams. Ir ateina vienas pabėgėlis, vaikinas. Jis tiesiog man pasakoja, kaip tyčiuosi vieni iš kareivių. Aš išklausiau ir jis lenkė mane į savo pusę. Aš jam parodžiau kitą paveikslą, parodžiau kitus dalykus ir jis pasibaisėjo. Aš jam pasakiau, o kur tiesa? Parodyk man, ją man dabar. Tiesos nėra. Kare nėra tiesos. Jeigu esame nuolankus, broliai ir sesė, suprantame, kad viską valdo Dievas. Ir mes turime ieškoti Dievo tiesos. Ir žinote, šis turgus internetas, kur vien tik YouTube per vieną minutę peržiūri vienas šimtą milijonų įrašų, per vieną minutę toks kiekis. Kokia ten gali būti tiesa? Velnės neduos joms tiesos. Ten tokie balsai, pas mane, pas mane. Ten jau yra mylimi blogeriai, mėgstami dalykai. Dauguma su kaupu pripildo save, pripildo. Žinote, kur atves? Į sugriovimą, į sunaikinimą. Yra tik vienas balsas, vienas. Jis yra, kuris sako. Ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti, ir aš jūs atgaivinsiu. Tik Kristus turi tiesą, netgi bažnyčios dabar skirstosi šiuo pagrindu. Neįsivaizduojate, kas dedasi. Šeimos dalinasi šiuo pagrindu. Dabar daugelis šūsta tiesiog pasinerdami tai. Žinote, kuo turi užsimti bažnyčia? Jūsų bažnyčia mane žavi. Baltarusijos bažnyčia ir aš prieš jūs lenkiu savo galvą, sakau jums, ačiū bičiuliai. Kaip įtarnauja Ukraino žmonėms, kurie eina tranzitu, pabėgėliai. Aš tiesiog jums pasakysiu tokius skaičius, kad suprastumėte. Per tą trumpą laiką jūsų žemėje, daugiau nei pusmetį, Dievas davė malonę mums su žmona patarnauti daugiau nei 1100 pabėgėlių. Sutikti, maitinti, aprengti, atvesti pamaldas. Papasakoti apie Kristų, padėti, prisiliesti su meile. Ir mačiau, kaip greta aš mokiausi iš jų. Tarnauja broliai ir sesės.
Žinau daug skaičių, kada Baltarusijos bažnyčio susivienijo. Baptistai, sekmininkai, charizmatai susivienijo. Išsitrynė tos konfesinės ribos. Susivienijo šioje nelaimėje tarnaudami žmonėms, šviesdami šią šviesą, išgydydami širdis. Neįsivaizduojate, kokie ten likimai. Neįsivaizduojate, kaip baisu tai, kas vyksta. Neįsivaizduojate, kiek vaikų. Jūs iš viso neįsivaizduojate viso šito apimties. Šito turi užsiimti bažnyčia. Yra labai svarbus dalykas, kurį jums pasakysiu. Jūsų didelė pasiaukojanti širdis. Negaliu jums padėkoti už darbus, kuriuos per jūs daro Dievas, kadangi tai jis daro, bet galiu žavėtis jūsų paklusnę pasiaukojančią širdimi Baltarusijos bažnyčių. Taip tarnaudami žmonės jūs tarnaujate jam. Ar prisiminate aš Dievo žodį, kuris sako, kas padarė vienam iš jų mažutėlių, padarė man. Eisiu prie pabaigos. Noriu, kad šiandien susimastytumėte apie tai, ką išgirdote. Jėzus sakė, kad yra du statiniai. Vienas pastatytas ant akmens, o kitas ant smėlio. Ant akmens, kai žmogus klausosi ir vykdo, tai protingas, o kuris klausosi ir nevykdo, neprotingas. Abu statinius užgrius audra. Abu. Ką jūs pastatėte, aš nežinau, mano bičiuliai. Nežinau, kaip jūs statote. Labai norėčiau, kad statytumėte ant akmens, nes audra ateis. Nebūkite iliuzijoje. Aš buvau iliuzijoje, kad tikinčių nepalies. Palies. Kiekvienam bus savo audra ir ji patikrins statinį. Balandžio pabaigoje mes jau brovėmės prie to vandens, jau nebegalėjome išeiti. Kada grįžome, buvo ankstyvas rytas, 6-5 valanda. Kada išėjome, sėkmingai grįžome atgal. Pamačiau draugą, kurio su mumis nebuvo. Jis atvyko iš Estijos pasimti savo šeimos. Rusijoje sėdėjo jo mama, mylima dukrelė ir vyresnysis brolis. Ir jis sako, Paša, mes jūs visus palaidojame, jūsų nėra. Jūsų visi ieško, reikia kažkaip išeiti. Sakau, kaip išeiti, jeigu aplinkui snaiperiai, viskas, kas juda, susprogdinama. Darosi vis blogiau ir blogiau. Ir Dievas tyli. Žinote, kas tikėjime vertinga, kad aplinkui viskas griūna ir viskas tyli, būti įsitvirtinusiam, stovėti ant Dievo žodžio. Sakau jums, stovėti. Sako ne, tu neisi Dievas dabar šalia manęs. Šito nejaučiu, negirdžiu, nematau, bet jį šalia. Aš neparklupsiu. Ir Dievas tyli. Vyriškis sako, aš broviausi pas jūs, už 700 metrų nuo jūsų jau nėra karo. Sakau, kaip nėra, čia toks pragaras. Jis sako, tai tiesiog kilpa užspaudė ir viskas, ten jau nėra karo, jau seniai nėra. Bet aš tuos 700 metrų jau kas pas jūs 4 paras. Sako, aš esu iš Estijos, aš iš Estijos greičiau atvažiavau, nei prasiproviau iki jūsų. Iš laiptinės į laiptinę. Sėdėdamas, laukdamas. Ar žinote, koks ugnies tangumas? Ir štai mes atsisakėme. Pasimeldėme ir atsisakėme. Anksti ryte su juo išėjo 5 šeimos. Jie išėjo. Jie išėdinėjo po 5, išbėgdavo iš laiptinės, jo šaudė, mes meldėmės. Neaišku, iš kur šaudo. Ir štai 6 valanda ryto, 11:10 vėl antskrydžių, mes vėl gesinam. Aš pavargęs, mūsų jau mažai. Suprantu, kad užsidegė namas kaiminystėje. Noriu, kad suprastumėte, kad visame penketuke likę du namai. Mūsų pusiau sudegęs ir kaimininis. Visi kiti sugriauti. Turiu fotografijas, video galiu jums parodyti. Kaip Dievas saugojo, nežinau. Bet būtent šie du namai liko nusigriauti. Ir štai užsidega šis kaimininis namas. Ir aš suprantu, kad mes nieko negalime padaryti. Aš ateinu ir... Atbėga vaikinas, jis sako, paskelbė tylos režimą. Tai apie nieką, ką paskelbė, ko nepaskelbė. Bet aš aiškiai išgirdau. Žinote, tiesiog išgirdau. Mano žmona kažkada pasakė, jei negirdi, neišvedinėk mūsų. Aš išgirdau, Dievas pasakė, išeik.
Buvo sukrėstas. Buvo taip netikėta, kad tiesiog įbėgau ir pasakiau, 20 minučių susiruošti, 20 minučių ir išeinam. Ir su manim išėjo visi. Visi, kas norėjo, išėjo. Ir mes ėjome tuos 500-700 metrų per suardytą asfaltą, per sprogusias, nesprogusias minas, per tuos lavonus. Buvo labai sunkus metrai, bet mes išėjome. Ir mus atvežė autobuse į filtravimo stovyklą, kur turėjo atfiltruoti žmonės nuo karo. Ten žmonės laukdavo eiles po 2 savaites ar po 3, po mėnesį. Mes ten pamatėme tuos 2 draugus, kurie išėjo ryte 6 valandą. Mes išėjome 1:30. Jie liko ten, o mus kažkodėl vežė toliau. Po to persėdino į kitą autobusą ir parodė, kur važiuoti. Žinote, per 12 valandų be jokių filtravimo stovyklų aš jau buvau Taganroge. Vardai po poros buvo Baltarusijoje. Dievas per vieną akimirką, vieną žodį šeik padarė stebuklą. Niekas netikėjo. Per 12 valandų jis mus tiesiog išnešė. Bičiuliai, šiandien kalbu apie didį Dievą. Dievą, kuris gelbsti, kuris nori dalyvauti tavo gyvenime. Dievą, kuris nori turėti asmeninį artimą ryšį šiandien su tavimi. Apie tą didį Dievą, kuriame mes giedame, apie kurį giedame, apie kurį girdime. Pasakyčiau jūsų tikėjimo realybę. Jūs labai turtingi žmonės, labai turtingi, turite didį Dievą jūsų ganytoje. Aš šiandien šlovinu šį didį Dievą.